Įmonė Technogaja įkurta su vizija gerinti oro kokybę pramoniniam sektoriui. Veiklos pradžioje įmonė projektavo ir montavo filtravimo, dažymo bei vėdinimo įrangą. Ilgainiui jie tapo žinomi Lietuvos pramonėje dėl išskirtinių žinių apie švarų orą. 2008-aisiais pradėjo oro filtrų gamybą, Technogaja šiandien žinomi kaip oro kokybės ekspertai. Tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Nuo tyrimų laboratorijų iki gamybos pramonės gigantų pasitiki Technogaja gaminamais pažangiais oro filtrų sprendimais, panaudojant pažangiausias technologijas. Jie kuria sprendimus, kurie formuoja mūsų vidaus oro kokybės klimatą. Įmonė didžiuojasi savo inžinierinių žinių kapitalu. Tai vieta, kur dirba mechanikos inžinerijos burtininkai ir kūrybiški problemų sprendėjai. Kiekvienas komandos narys prisideda prie įmonės progreso, grindžiamo žingeidumu ir aistra technologijoms. Prie Technogajos komandos prisidėjau 2010 metais, būdamas pirmo kurso studentas. Gamybos inžinerijos srityje suteikė man galimybę susipažinti ir dirbti su naujausiamis technologijomis bei prisidėti prie pažangių sprendimų kūrimo. Mano krypties studijos, tai yra taikomoji biotechnologija, priklauso chemijos inžinerijos sričiai. Tokią specialybę pasirinkau dėl to, kad turėčiau pakankamai žinių ir gebėjimų tiesiogiai prisidėti prie žmonių sveikatos ir gyvenimo kokybės gerinimo. Kadangi oro kokybė vaidina lemiamą vaidmenį užtikrinant žmonių gerovę ir net produktyvumą, tai dirbdama čia galiu prisidėti prie sveikesnės aplinkos kūrimo, nes filtravimo sistemos diegimas yra būtinas siekiant kovoti su ore esančiais teršalais ir alergenais, kurie ilgalaikėje perspektyvoje gali neigiamai paveikti žmonių sveikatą. Gamybos inžineriją pasirinkau dėl aistros technologijoms ir jų galimybių tobulinti gamybos procesus. Žaviuosi, kaip automatizuotos sistemos gali patobulinti gamybos procesus, tiesiogiai prisidedant prie verslo augimo. Esu inžinierius, baigęs mechanikos studijas. Mano kolega, su kuriuo kartu įkūrėme įmonę, taip pat yra inžinierius, baigęs mechanikos studijas. Gerai žinome, ką reiškia mokytis ir paskui pritaikyti savo žinias veikloje. Šios įmonės komanda susideda iš daug skirtingų ir kvalifikuotų specialistų. Jie dirba vienu tikslu ir siekia pateikti klientams tvarius ir efektyvius filtravimo sprendimus. Komanda nebijo iššūkių. Jie entuziastingi ir kupini idėjų. Noro siekti geriausių rezultatų. Šios įmonės komanda kuria vertę partneriams. Todėl žmogiškieji ištekliai tampa viena iš priežasčių, kodėl partneriai pasitiki įmonę. Mes esame du inžinieriai, kurie įkūrėme įmonę ir ta veikla kaip filtrų keitimas arba įrenginių aptarnavimas buvo mūsų pirminė veikla. Iš to gimė tokia, sakykime, aptarnavimo darbai ir pastebėjome, kad tiesiog filtrų Lietuvoje labai reikia. Ir buvo poreikis kokybiškiems gaminiams. Tuo metu daugelį filtrų teko importuoti iš vakarų Europos, kas vietiniams vartotojams buvo ganėtinai brangu. Todėl pabandėme pagaminti filtrus patys ir tai visai gerai pavyko. Verslo pradžioje pradėjome dirbti su labai paprastais produktais. Tiekėme filtrus venkameroms, vėdinimo sistemoms, kur reikalavimai daugmaž yra žemi. Per daugelį metų sukaupėme patirties, jog sugebame pagaminti ir patiekti aukštos filtracijos filtrus skirtingos pramonės sritims, mokslo bei pramoninės inžinerijos sritims. Ir šiandien dienai mus ypatingai vertina už kokybę. Mes šiandien dienai galime pasiūlyti filtrus skirtus laboratorijoms, lygiai taip pat kaip ir filtrus skirtus energijos taupymui. Ir ypatingai didelį poreikį pastaraisiais metais matome žaliems, tvariems sprendimams. Šiandien dienai džiaugiamės galėdami pasiūlyti oro filtrus tvarioms organizacijoms, kurios vertina tvarumą, kur yra filtrai gaminami iš perdirbtų žaliavų ir atliepia ES žalumo direktyvas. Šiuo metu iš tiesų turime net iki 6000 kvadratinių metrų gamybinio ploto ir esame Kauno rajone, nedidelėme Patamulšėlio kaime, kur iš tiesų gaminame filtrus visoms Europos šalims. Jūs mūsų filtrus rasite ir laboratorijose, ir supermarketuose, ir įvairiose gamyklose, ar tai būtų metalo pramonė, ar maisto pramonė. Tiesiog visur, kur reikia išvalyti orą ir paversti į švariu. Su komanda sugebėjome pasiekti tokį rezultatą, kad šiandien dirbame daugiau nei 26 Europos valstybėse. Ir sėkmės faktorių lėmė daugiausiai komanda, komandinis įdirbis ir produktų kokybė.
Labai ypatingą dėmesį mes skiriame produktų kokybei ir tai atpažino paprasčiausiai įvairiose rinkose įvairūs klientai. Ir šitoje vietoje mes galime didžiuotis, kad Europoje esame žinomi kaip labai kokybiško oro filtrų gamintojas. Pralenkėm kai kurios gamintojus net ir Vokietijoje. Šiandien dienai turime projektų Majamyje, Singapūre, kur siunčiame filtrus su savo partneriais ir konkuruojame su tarptautinio lygio žaidėjais. Sakyčiau, kad mes esame eksportuojanti įmonė ir daugiau negu 80% mūsų pagaminamų gaminių iškeliauja į Vakarų Europą. Mūsų stiprybė yra tai, kad mes per daugelį metų sugebėjome įsiklausyti į skirtingų rinkų poreikius ir pradėti jas kryžminti. Patirtis iš Skandinavijos mes nunešėme į Vokietiją, iš Vokietijos į Skandinaviją ir atvirkščiai. Tai mums leidžia būti labai lankstiems ir klientai tai labai vertina mūsų tas skirtingas patirtis. Šiandien dienai džiaugiamės galėdami vadinti save tarptautinė įmonė. Valdome įmonę taip pat vadovaudamasi šiuolaikiškais metodais. Todėl mūsų įmonėje ir skiriamas didelis dėmesys mokymams, kad galėtumėm pritraukti jaunus specialistus. Tai vertybės, sakykime, svarbios tokios, kad įmonė suteikia galimybę mokytis ir tobulėti realiai gamyboje. Tai galima suderinti savo studijas su darbu ir gauti naudą, kad vienu metu ir studijuoji, ir pavyzdžiui dirbi, ir tobulini savo profesinius įgūdžius. Per daugiau nei 15 metų sukauptos patirties ši įmonė turėjo galimybę prisidėti prie stambiausių ir stipriausių Lietuvos pramonės gamyklų modernizavimo, naujų įrengimų bei procesų diegimo darbų. Todėl studijuojantiems inžineriją atlikti praktiką tokioje įmonėje tikras lobis. Žinios gerai, bet tik per praktiką įgaunama visa patirtis. Galimybė mokytis iš savo srities geriausių reiškia žingsnį į karjeros aukštumas. Siūlyčiau pasirinkti mokytis inžinerinės studijas ir naudotis visomis galimybėmis, kurias teikia mokymosi įstaiga, ar tai būtų kolegija, ar tai universitetas. Ir aišku, būtinai pritaikyti savo mokslus praktiškai. Tai yra naudotis įmonių suteikiama galimybė atlikti praktiką gyvai kažkurioje tai inžinerinės pramonės įmonėje.